šokis tai yra labai gerai. Ir visi šoks, net tie, kurie nėra egoistai. Jeigu tu pakviesi savo žmoną, į savo draugus, į tą, reiškia, šokių ratą, tai ir mes turėsim fizinį aktyvumą, turėsim muzikos terapiją, ir judesio terapija, ir plastiškumas, taip toliau, tai visiškai bus gerai. Bet kurie mėgsta tenisą, tai kodėl tenisas irgi labai, labai puiku. Kas mėgsta šiaurietiškam lazdom, kurias dabar tikrai propaguojam, ir aš taip pat pasakyčiau, kad tai yra irgi labai gerai, jų dirba daug raumenų grupių. Su šokiu taip pat laikysena. Laikysena ir daug raumenų grupių dirba. Irgi yra gerai. Bet visada mes turim pasirinkti, ką mes mėgstam. Per gyvenimą, ko žmogus toliau gyveni, tu jį supranti, kas yra, kokie tavo draugai, kokie žmonės supantis tave labiausiai nori su jais susitikti ir diskutuoti.